Sveiki visi ir ačiū, jog įsijungėte šią BetSafe Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją. Versinio ant parketo nuo pat pirmųjų minučių, taip pat ir Arvinas Urbutis, Eimantas Stankevičius ir ką tik du taškus su varžovo pražanga. Sunku turėtų būti šį vakarą ne tik dėl akinių Alvarui Fridriksonui, bet ir pulti prieš Domantą Vilį. Kuris? Vilį įsiveikia Fridriksono gynybą, atmestas kamuolys, geras Vasiliausko perdamas Barefildui, o šis pataiko antrą tritaškį pailiui. Padėkoja. Barefildas dar sykį iš toli, dabar pataikyti jau nepavyksta. Grantas Vasiliauskas, jo atkovatas kamuolys polime ir čia grūda į arelį. Kristininas pasiūlė užtvarą ten. Lukauskis vėluoja prie jo hookportis ir pelno tris taškus. Sporčio ir Kristinino. Čia netikslus Barefildo perdavimas į greitą ataką. Pasileidžia Šiauliai, Devan Vitas ir Martynas. Kristininas prieš arelį hookportį žaidžia iki galo ir žaidžia super gale. Elvaras Fridriksonas atlikęs perdavimą Eimantui Stankevičiui, šis atlieka tikslų metimą. Parketo pasirodė Denisas Kristininas, neblogai atrodantis gynyboje. Kol kas šį vakarą Fridriksonas, wow! Koks perdavimas čia! Nutraukė Jūciuko perdavimą Fridriksonas, o čia Justas Furmanavičius. Fridriksonas čia Urbučio užtvara, nes nudojo ją Islandas Eimantas Stankevičius. Perdavimas yra atlikęs Islandas. Čanka leido jam nusitaikyti Justas Furmanavičius. Už tai. Kazakauskas nieko nelaukdamas šveičia tritaškį ir tą daro tiksliai Julius Kazakauskas. Domantą Vilį surado Martynas Bacevičius, o Vilį suranda du taškus. Matėme Igną Lukošių, matėme pas keletą sekundžių. O čia Mindaugas Lukauskis, kelia 24 sekundės. Greitą ataką pasileidžia kėdainiečiai, Vasiliauskas, 3 taškai. Labai. Galbūt tada geriau tiesiog tritaškį reikėjo mesti, čia Andy Van Reitas dar atlieka savo įmetimą, Bramo Čanka jam pataikyti nepavyksta, 85-73, toks galutinis rungtynių rezultatas čia Šiaulių arenoje.